Lietuvos krepšinio lygos outsiderių Dvikova Šiauliai. Savo kelyje turi aikštelės šeimininkus Kėdainių Nevėžį. Tai pastebėjai ryti, kad su Petrukoniu įdomiai akistą palaukė. Buvo stiprus ir tai su dviem blokus. Daugiau matysime vidurio polėje poziciją. Taip pat Paulius Juodis gali bandyti remtis žemų penketų. Statant net ir Paulius Petrilevandė. Aštrinkį žaidimą praranda kamuolį. Geras aukštikalnė perdavimas. Ir dar gražesnis ir labai koks blokas. Buvusio auklėtinės sėkmė. Tomo Lekūno prasiveržimas ir Vaidotas Volkus kėsina. O šiaip tik 4 taškų vidurkį palaiko Arvydas Čepulis šį sezoną Koreniu paverkti ir jo taškai. Na, puikų įspūdį palieka. Jau reikalinga Volkui pagalba. Prieš tai buvo dvigubinama gynyba. Džermeinas Lavas padėjo komandos draugui. Na, čia Volkus revanšas štai toks. Vėl nori kamulio. Viskas logiška. Prieš silpnesnį fiziškai varžovą žaidžia. 17-25. Didžiausia Šiaulių persvara šiose rungtynėse. Prostranas pernelyg laisvas. Abu tritaškai, abu dvitaškai. Juanas Walkeris pataiko. Ir tai yra jo pirmieji taškai Lietuvos krepšinio lygoje, kad Juanas Walkeris buvo užspaustas. Prostranas susirenavo. Labai sunkus metimas. Joje vietoje. Iš pakrepšio. Volkus. Arti žingsnį. Na, Vaidas Paulikėnas mato, kad jūsų komandos darbus. Volkui galbūt sutrūdė tai, kad tiklelis pakibęs ant lanko ir nepavyko gerai prisitaikyti, o Vladislavas Koreniukas, kaip procentas, tikrai nedžiugina. Nei krepšininko, nei trenerių. Vienas, dvitaškis iš šešių. Čia Lukas Aukštikalnis, klumas šiek tiek yra suprastėjęs. Vieno virsto Vytautas nugalėjo. Pasvalio pieno žvaigždžių komanda. Martynas Echodas, koks piktas, galingas dėjimas iš viršaus. Na, gali varyti į neviltį, iš tikrųjų besitinantį žaidėją. Šiuo atveju Vaidoto Volko, kuris tiesiog pakliuvo į tai, yra žmogus mylintis Šiaulius, mylintis krepšinį ir dirbantis iš esmės iš idėjos. Džermeinas Lavas labai skaudžiai leidžia savo parketą, tačiau kyla iš karto. Trys sekundės atakė, Savetskis po krepšiu ir štai taip. Karolis Petrukonis nepalieka jokių šansų. Paskutinėme rungtynių ketvirtyje galėtų leisti įsigelbėti Šiauliams. Bet panašu, kad entuziazmo Šiaulių demonstruojamame krepšinėje vietą vis mažiau, kad ir dabar. Veteranas šūvis pro šalį. Echodas. Techniškai gražiai ir šiandien. Kėdainių krepšininkai turi progą kur kas didesnių taškų skirtumų įveikti. Šiaulius Tony Prostranas daro viską, kad taip ir atsitiktų. Ir yra tos komandos, kurių tikslas šį sezoną apskritai ir yra patekti į pirmąsias. Marvinas Valtus iš viršaus. Šiauliai jau patys susitaikė su pralaimėjimu. Tony Prostranas dar padeda jiems susitaikyti, nes po šio 3.23. Nepadės niekas. Prostranas, 8 metimas iš toli ir 7 pataikytas tritaškis, dabar griūdamas. Šį sezoną Prostranas iš toli, 9 kartą, 8 pataiko. Tony Prostranas, Tony P, galima sakyti. Triuškinimo 30 taškų skirtumų. Komanda, kuri visai neseniai vos vienu tašku pralaimėjo Vilniaus Lietuvos rytį, šiandien neturėjo visiškai jokių šansų Kėdainiuose.